Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas, sveikinu Jūs vėlgi susitikus boso valandoje po gerokos pertraukos, beveik 4 mėnesiai. Naujas sezonas, turbūt naujas mintis ir viskas vėlgi apie vadybą ir vadovavimą. Ir kaip rodo praktika, patirtis ir pražiūrėtų ir praklausytų siužetų laidų skaičiai, žmonėms tai įdomu. Ir įdomu galvoti šiek tiek plačiau apie pačią vadybą, šiek tiek plačiau apie patį vadovavimą ir mes apie tai kalbamės čia susitiktai žmonėmis. Nuo šiol kiekvieną ketvirtadienį, lygiai taip pat kaip ir anksčiau, susitiksime, kalbėsime apie tai laidoje ir aš turėsiu kiekvieną laidoje po svečią. Ir šį kartą mano svečias yra atstovauja profesijai, kurią aš labai seniai norėjau pasikviesti į laidą, su kuriais norėjau pasikalbėti žymiai daugiau. Nes iš esmės, jeigu aš teisingai žinau vadybos istoriją, tai visa vadyba ir prasidėjo nuo karo vadybos turbūt. Ar taip, Valerijau? Kaip Jūs galvojat pats? Aš tai manau, kad jeigu seniausia vyriška profesija yra karys, tai negaliu Jums prieštarauti. Tai ko gero, jo tada viskas iš to ir atėjo. Mano svečias šiandien yra pulkininkas leitenantas Valerijus Šerelis. Žmogus, kuris moko Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijoje būsimus kariūnus, būsimus karininkus vadovavimo, lyderystės, kaip būti teisingais kariūnais. Taip pat Valerijus yra turintis unikalios karinės patirties žmogus, unikalios tarptautinės karo vadybos patirties taip pat žmogus. Valerijus yra buvęs pirmas, kaip čia, atstovas, Lietuvos atstovas tarptautiniuose vandenyse, tokiuose keistose vietose, mums daugelį iš jūsų keistose, nors dabar jūs yra minimus kiekvieną dieną žiniasklaidoje, tai yra Afganistane ir Irake. Ir kuo patraukė, aišku, mane kaip vyrą, tai be abejo vadovavimas specialiųjų pajėgų būriui Erelis 02, kuris vėliau tapo Aitvaru. Visiems mums čia žinoma tokia užslaptinta organizacija, užslaptinta kariūnų būrys, kuris atlieka svarbius uždavinius kraštuose taškuose. Ir Valerijus buvo būtent to pirmojo būrio Afganistane vadas. Turbūt būrys čia neteisingas, turbūt pasakymas, darinys. Žodis eskadronas būtų teisingesnis. Eskadronas būtų teisingesnis. Nu, vat, kaip įdomu. Aš kaip įsivaizduoju, žmonės, kurie, kadangi mes galvojam eskadronas, eskadrilė, labai arti aviacijos. Visiškai ne. Visiškai ne. Tačiau daugiau yra arčiau prie kavalerijos. Arčiau prie kavalerijos, nes iš kavalerijos paskui išaugo žvalgybiniai pajėgumai ir netgi taktinis ženklas žvalgybos yra toks pat, kaip senovėje buvo kavalerija ir specpajėgos, vėlgi, kadangi atlieka daug funkcijų susijusių su specialiaja žvalgyba, perėmė tą seną kavalerijos terminiją. Bet tokia romantiška šiek tiek labiau yra būtent dėl to tam tikrą prasme. Nes šiaip mes, iš tikrųjų, mes žinome, kad tai yra tas darinys, Aitvaras konkrečiai, mes mažiau žinome apie realį, bet aš suprantu, kad tai yra pradžia. Jis toksai, tam tikrą prasme, kviečia pasididžiavimą tokį įkvėpę daugelį Lietuvos vyrų, aš taip įsivaizduoju, nes tai yra kažkoks toksai karinis darinys, kuris atlieka kažką tai tokio ypatingai slapto, bet labai svarbaus ir labai reikšmingo. Bet žmogui, kuris visiškai su to niekaip nesusijęs, kaip Jūs galėtumėte paaiškinti, kokia funkcija, kokia misija yra vis dėlto Aitvaro, pavyzdžiui? Ar tokių darinių kaip Aitvaras? Nu, jeigu kalbėti, sakykime, lozungais, tai užtikrinti taiką visam pasaulyje. Supratau. Jeigu lozungai. Jeigu kalbėsime taktiniais terminais, tai pagrindinės dvi funkcijos, kurios tokie daliniai atlieka, tai yra specialioji žvalgyba ir tiesioginiai veiksmai. Specialioji žvalgyba, kas tai yra? Kodėl specialioji yra, jeigu nepaslaptis, aišku? Nepaslaptis, čia yra doktrinės tiesos, nes žvalgyba vykdoma yra pagal lygmenis. Gali būti strateginė žvalgyba, gali būti ekonominė žvalgyba, gali būti taktinė žvalgyba. Kai mes kalbame apie specialią žvalgybą, tai jinai yra pavedama specialių pajėgų padaliniam su specialiais informaciniais poreikiais, ypatingais informaciniais poreikiais. Ir tada, skaitykime, atsiranda rimti reikalavimai personalui, rimti, labai rimti reikalavimai personalo parengimui, jo aprūpinimui. Ir tada atsiranda visos tos slaptumo skraistės, nes žvalgybinės operacijos, jos iš esmės yra slaptos. Na taip. Nes jeigu aš renku informaciją, kažkas žino, kad aš ją renku, tai man duos tą, ką norės. Taip. O man reikia to, kas yra. Taip. Čia mes vis tiek įsivaizduojame, kad tai yra, kaip bent jau vaizduojama yra žiniasklaida, tai yra tokie, aišku, specialiaus parengimo žmonės, kurie dėvi kamufliažinę aprangą, yra ginkluoti tam tikrais lengvaisiais ginklais, ypatingai efektyviais ir, kaip aš suprantu, važinėja motociklais ir to panašus yra į kavaleriją. Bet jau toks yra įvaizdis žmonėm, kurie žiūri iš šalies. Bet tas lietuviškas Aitvaras vertinamas ir aš kaip suprantu, reiškia, mūsų partneriai NATO šalyse visai vertina mūsų vyrus už tai, ką jie darė. Nes vyrai tikrai labai kruopščiai atrinkti. Aprangos yra tikrai labai rimtos, labai sudėtingos ir ne kiekvienas norintis gali ten papulti.
Ir po to, kai praeina visos atramos, tada žmonės ypatingai ir rengiami toliau pagal turimus gebėjimus. O kas yra, pavyzdžiui, koks bent vieną kriterijų, mes to esim toliau prie vadybos, galiu būti man čia truputėlį toks kaip ir atraktyvus elementas, bet tarkim, bent vienas kriterijus, kuris yra ne fizinis kriterijus, kokia yra žiūrima, kada atrinkinėjami žmonės ir specialiosios pajėgos. Valia. Valia. Valia, tai yra psichologinis atsparumas. Nes jeigu mes žiūrime į karą ir galvojam, kas laimi, laimi tas, kas nepasiduoda. Tai yra, niekada nepasiduoti yra pirmas principas. Tiesiog niekada. Tiesiog niekada. O jūs tikit, tą galima ugdyti, pavyzdžiui? Iš pradžių yra atranka. Tai yra, kaip sakant, tie žmonės, kurie atrankos metu pasakė, daugiau nebenoriu. Taip. Sakom, viskas gerai. Viskas gerai. Tu tiesiog daugiau nebenori būti su mumis. Taip. Būk su kitais. Taip. Bet tie, kurie nori būti su mumis, tuose žodžio negaliu nėra. Žodis negaliu yra lygus žodžiui nenoriu. Ir jeigu tu nori, reiškia gali. Tiesiog nėra žodžio negaliu. Aš suprantu tai dar ir todėl, kad man tenka dažnai bendrauti ir su tais žmonėmis, kurie vadinami verslininkais, sėkmingais verslininkais arba vadovais, efektyviais vadovais tame tarpe versle. Ir jie, daugelis iš jų turi tą savybę. Jie turi tą savybę, niekada nepasiduoda ir jie puikiai supranta, kad negaliu, nėra tokio dalyko. Yra nenoriu, bet tu negali nenorėti. Jie jų darbe, taip pat kaip ir kariūno darbe, turbūt negali būti tokio, kad tu gali sau leisti nenorėti. Atrankos metu suprantu, apmokymo metu dar suprantu, bet kai tu jau esi tarnyboje, tokio kaip nenorėti, kaip ir nėra. Nėra. Bet tai, ar tai yra vadas liepia, todėl tu nori, ar tu iš savęs nori? Čia vėl labai, mes einam prie suvokimo. Taip. Tarsime, kai specpajėgos planuoja operacijas. Vadas gauna aukštesnio vado sumanymą ir nu, yra skirtingos metodikos. Jeigu labai greitas planavimas yra, tiesiog greitas, kai tu ten, tu ten, tu ten, tu ten. Jeigu yra laiko planavimas, kai mano sumanymas toks, ką galvojat? Ir tada kiekvienas karys, pradedant nuo jauniausio laipsnio, šiaip sako, manau, kad mano sektorius turėtų būti biškiai kairiau, nes man iš ten patogiau matosi. Kitas sako, aš norėčiau būti ne šešėlėje, nes tada man nesimato taikinys. Ir tada, sakykime, kiekvienas karys prisideda prie bendro plano. Ir po to, kai tai tampa bendru planu, mes sukūrėm tai kartu. Kaip sakė Čerčilis, planas yra niekas, planavimas yra viskas. Bet jūs norite pasakyti, kad planavimo, netgi kad kariuomenėje planavimo procese gali dalyvauti kariūnai. Aš suprantu, kad specialios sąlygos kažkokios tam turi. Jo, šiaip venčiau žodžio kariūnas, aš atsiprašau, biškai pataisysiu, kariūnas yra tik tai tas, kuris mokosi karo akademijoje. Labai gerai. Tai čia labai, karys turėtų būti. Ja, jeigu pavartosit žodį karys, apims viskas. Nuo kariūno iki karininko. Bet kariūnas yra tik tai tas, kuris mokosi karo akademijai, o sakykime, kariai, ypatingai specpajėgų kariai, jie yra pakankamai kompetitingi kiekvienas savo srityje. Ir galbūt savo srityje yra labiau kompetitingas negu viso vieneto vadas, kad galėtų patarti. Ir galbūt specpajėgos skiriasi nuo kitų padalinių tom, kad žmonės netyli. Jeigu turiu ką pasakyti ir tai prisidės prie bendros užduoties sėkmės, jisai privalo pasakyti ir labai anksti. Taip. Iki įsakymo išleidimo. Nes po to, kai išleistas įsakymas, reikia vykdyti. Bet kuriant planą, kiekvienas resursas turi būti panaudotas maksimaliai efektingai. Bet tai pareina nuo to, kiek kiek vadas yra linkęs klausti tam tikrą prasme, kiek jisai linkęs įtraukti į patį planavimą karius. Ar gali būti kitaip? Su spec padaliniais, ar gali būti taip, kad jisai gali neįtraukinėti į planavimą? Visaip gali būti, priklauso nuo užduoties. Taigi, vėlgi, kaip ir paminėjau, labai priklauso nuo to, kokia užduotis. Arba kiek laiko yra skirta planavimui. Arba kiek mes žinome apie, sakykime, mūsų, sakykime, taikinio pobūdį ar galimus jo veiksmus. Nes jeigu laiko visiškai nėra, tai gaunasi tokios, maždaug, yra atidirbti standartiniai scenarijai, sakom, kaip visada. Tai nereiškia kaip visada, reiškia mes pradedam kaip visada, o paskui įsivelsim ir išsiaiškinsim. Paskui įsivelsim ir išsiaiškinsim, skamba gerai, labai primena verslą. Čia Napoleono frazė, iš tikrųjų, įsivelsim į mūšį ir ten išsiaiškinsim, nes labai dažnai, kad ir kokią informaciją apie priešą tu turėtum, tuo metu, kai tu ten atinėjai, gali būti jau pasikeitusi. Taip, taip. Taigi, sakykime, vado lankstumas, reaguojant į situaciją, tai gyvybiškai svarbu. Okay. Žiūrėkit, bet kuriu atveju, apimant visą kariuomenę arba visą karo vadybą, vis tiek mes paprasti civiliokai turime įsivaizdavimą, kad kariuomenė, kokia jinai būtų moderni, tai vis tiek yra
pagrindinis vadybinis, sakykim, na, nežinau, metodas, tai yra tiesiog aš tau pasakiau, tu padarėjai. Ir taip mes esame su tokiam stereotipiai išaugę, ypač tie, kurie atėjome iš vyresni šiek tiek iš sovietinės, reiškia, patirties. Kiek šiuolaikinėje kariuomenėje ir Lietuvos kariuomenėje, va tas toksai, aš pasakiau, tu padarėjai, kiek jisai vis dar yra pats svarbiausias, nežinau, vadovavimo principas, jeigu tai galima pasakyti? Nu, aš sakyčiau tokio, aš pasakiau, tu padarėjai, tai nu, labai jau tiesmukai pasakyta, jeigu tai būtų galima pasakyti. Taip, taip, aš stengiuosi. Va, tai jeigu aukštesnis vadas išleidžia įsakymą. Taip. Ir man įsakymo paragrafė, jisai aprašo situaciją. Mhm. Situaciją jisai aprašo draugiškas pajėgas, priešiškas pajėgas, aplinką, vietinius gyventojus ir savo sumanimą. Mhm. Taip pat jisai mini ir aukštesnio vado sumanimą, tai yra jam liepia tą, bet ne ką liepia padaryti, o kaip tai turi atrodyti po to, kai viskas baigsis. Ok, čia svarbus momentas. Čia kaip svarbus turi momentas atrodyti viskas po to, kai bus padaryta, kai jau bus užbaigtas. Ne ką darai, taip, o ką turi pasiekti. Taip. Tada, sakykime, vienu lygmeniu aukštesnis vadas lygiai taip pat, kaip sakant, iš to išplaukiant, numato savo tą baigties būseną, kondiciją, galima taip pasakyti, o aš noriu, kad taip pasibaigtų. Ir tada antram paragrafe, tas vadas, kuris jau leidžia įsakymą, atsako į 5 klausimus. Kas, ką, kada, kur ir kodėl turi padaryti. Taigi, nu, pavyzdys. Taip. Kas? Pirmas būrys. Kada? Rytoj 6 valandą ryto. Kur? Šilo tiltas. Daro ką? Blokuoja. Su tikslu neleisti žaviam merginom prasiveržti į karo akademiją. Kaip pavyzdys. Bet paskui eina trečias paragrafas, taip, kur suskirstama užduotis padaliniams. Mhm. Tai yra pirmas skyrius, vienas tilto galas, antras skyrius, tilto vidurys, trečias skyrius, sakykime, ten kažkur prie kareivinių, ketvirtas skyrius, rezervas, jeigu kažkas nepavyktų. Mhm. Mhm. Paskui einam toliau į logistiką aprūpinimą, vis tiek turi būti maistas, turi būti vanduo, turi būti transportas, turi būti, nu, tamsia, kas tik tai norit. Ir paskui penktas paragrafas valdymas ir ryšiai. Kur bus vadavietė, kas bus sekantis vadas, jeigu jį nušaus, kokie bus ryšio kanalai, laidiniai, nelaidiniai, garsiniai, vaizdiniai, spalvoti švilpukai ir atsarginiai ryšio kanalai ir kitos koordinuojančios instrukcijos. Tai jeigu mes žiūrime į tą vat, 5 paragrafų įsakymą, mes turime priežastį 2 lygiais aukštesnę. Tai yra, jau žinodamas, ką aš darau, žinau, kom tai turi baigtis man, kom tai turi baigtis mano aukštesnė vadui ir kom tai turi baigtis aukštesnio vado aukštesnė vadui. Paskui žinau, kaip aš tai darysiu, aš ten, tada, tą, su tikslu ir tas tikslas perina į būseną, kom tai turi baigtis. Mm. Ir po to, sekantis žingsnis, kas po to? Tarsi, šitą tai aš pasiekiau, sekantis žingsnis po to. Ir veiksmai, jeigu, tarsi, jeigu man tai nepavyko, tada atsiranda atsarginiai planai. Planas B. Planas B, planas C, E, F, G, kokį tik nori. Nes planas jisai kinta po pirmo šūvio. Kaip ir minėjau, planas yra ne viskas, planavimas yra viskas. Taip. Ir planavimo metu, o ypatingai maži padaliniai, spės pajėgos, jie tikrai turi atsarginius planus. Gali nepavykti, kas tada? Ir tada, kaip sakant, yra truputėlį daugiau negu 5 klausimai. Bet reiškia šitas, tai jūs pasakėte, ta, toks įsakymas, taip sudėliotas, suformuluotas, jisai yra prieinamas kiekvienam kariui? Jis yra kiekvienas karys su to jos pažinimas, ar tai tik tam tikras lygis? Kiekvieno lygmens vadui ateina štai tokio formato įsakymas. O ką jis po to su juo daro, tai jau jo reikalas. Tam. Ir va, čia mes ateinam į vadovavimo sistemas. Taip. Yra detalaus vadovavimo principas, kai tiksliai yra pasakyta kas, ką, kada. Taip. Yra tikslinio vadovavimo principas. O tikslinio vadovavimo principas remiasi tom, kad ketinimas yra labai aiškiai suvoktas. Mhm. Turi baigtis taip. Taip. O tu vadas pasiektą rezultatą su savo turimais resursais, efektyviausiai juos panaudojant, tai yra aš nesakau, ką tu turi padaryti. Tu pats valdai savo resursus ir padarai tą, ką tu turi padaryti, tu tik tai žinai, kom tai turi baigti. Taip. Nuo ko priklauso, ar yra įsakymas detalus, ar yra tikslinis? Lietuvos karinė doktrina, jau 10 metų Lietuvos karinė doktrina, sako, kad pagrindinis mūsų, sakykime, vadovavimo principas Lietuvos kariuomenėje yra tikslinis vadovavimas. Mhm. Ir ta, sakykime, detalaus įsakymo mokykla, jinai pabiškino keliauja į šoną, bet, sakykime, taip, negali atmesti visiškai, nes, pavyzdžiui, jeigu yra labai tiksli chirurginė operacija,
Tai yra, sakykime, tas vadas, jisai kaip ir taiko tikslinį vadovavimą, bet savo pavadiniams nusako, ką tiksliai reikės padaryti. Taip. Tai galvasi, tas, sakykime, to vieneto vadas, jisai taiko abudu metodus vienu metu. Tikslinį vadovavimą siekiant tikslo, bet detalų vadovavimą dalindamas nurodymus. Ir va čia man įdomus klausimus, kodėl aš taip užsikabinau, tiesiog dėl to, kad tokia yra patirtis lygiai taip pat, kaip čia reiškia, verslinėje vadyboje, kada yra vadovai, netgi pagal tai yra skirstomi iš esmės, arba vadovai, kurie duoda tikslinius nurodymus, arba jie ten vadinami, reiškia, ten visai kaip na, vizionieriais, arba ten kažkokiais, reiškia, lyderiais, netgi kai kurie galvoja, ir tie, kurie duoda detalius nurodymus, kurie dažnai būna kaip ir turi neigiamą atspalvį, tai yra mikromanedžina, reiškia, užsiminėja tokiais kabinėjimus prie smulkmenų, kaip galvoja kai kurie darbuotojai, bet vis, reiškia, kaip ten bebūtų, nei vienas, nei kitas nurodymo, davimo, reiškia, principas, jo nėra atsisakoma, jis bandoma juos rekombinuoti, ir tai priklauso nuo to, kiek stresinė, kiek sudėtinga, kiek, kaip čia sakyti, kaip sakot, chirurginė operacija yra tas tai, kas gali baigtis tam tikrosime mirtimi. Taip. Reiškia, tai yra aukščiausios prioriteto arba aukščiausios svarbos klausimas. Ir tada dažnai imamasi tų detalių. Taip pat ir vadyboje, kada būna krizinės situacijos, kada yra klientų praradimas ar kažkas panašaus, tada labai dažnai vadovai iššoka į tą detalų į nurodinėjimą, ir ne visada būna efektyvus. Ne visada būna efektyvus, tai labai priklauso nuo vado ir pavaldinio santykius. Aha. Vienas iš tikslinio vadovavimo, sakykime, būtinų sąlygų yra pasitikėjimas. Taip. Ir jeigu vadas pasitiki pavaldiniais, vadinasi, jisai žino, ką jo pavaldinys gali, geba, ir tada deleguoti sprendimo priėmimo teisę, sakykime, lygių žemiau, yra paprasčiau. Jeigu nėra pasitikėjimo, tai vadovas jisai vis tiek neša atsakomybę. Tarsi jisai gali, sakykime, vadovavimo galę perleisti, bet atsakomybės jisai negali perleisti, jisai vis tiek atsakys. Ir tada, sakykime, vadas, kuris neša atsakomybę, pereina į žemesnį lygį, siekdamas užtikrinti rezultatą. Bet, sakykime, kaip pavaldinių yra skirtingų, vienam visai netinka tikslinis vadovavimas, nes jisai pats tiksliai žino, ką reikia padaryti. Taip. Ir tada gaunasi, sakykime, tas komandos formavimas, susidirbimas, jisai labai labai svarbus. Dėl to reikalinga daug pratybų. Ir kai mes kalbame apie tikslinį vadovavimą, o jo pamatą sudaro kritinis mąstymas, tai vat, karo akademijos kariūnai dabar, kaip sakant, stengiamės vis labiau traukti mažiau paskaitų, daugiau seminarų. Ir kad būtų klausimas, atsakymas, diskusija, situacinis sprendimas. Ir nuo šių metų pradėjom dėstyti naują mokomųjų dalyką, kaip valstybės gynimo pagrindai, kur jau pirmam kursui pradedam kalbėti apie strategiją. Kas yra strategija? Ir tada auginam nuo viršaus. Ir mokinam iš esmės po tris klausimus. Jeigu kalbam apie strategiją, turi būti atsakyti tris klausimai. Tikslai, metodai, priemonės. Ko mes norim, po to, kai viskas baigsis, kaip mes to sieksim ir ko mums dėl to reikės. Taktiniai veiksmai lygiai taip pat sako į tuos pačius tris klausimus. Ir tikslas, ir metodas, ir priemonė. Ir tam, kad žmogus atskirtų labai aiškiai strateginį nuo taktinio, dabar su pirmo kursu žaidžiam tokius žaidimus. Štai čia piešinys. Mato dramblį. Matom dramblį. Ką sako penki akli čiupinėdami dramblį? Vienas sako ten gyvatė čiupinėdamas trauklį, kitas ten stulpas koja, kitas ten virvė uodegą čiupinėdamas. Sakau, gerai, sakau, o strategas mato dramblį. Per tokį, sakykime, kaip ir juokingą pavyzdį, taip. Tarsi, visos šitos taktinės detalės, jos būtinos. Bet tam, kad pamatytum visą paveiksliuką, reikia atsitraukti nuo žemėlapio ir tapti strategu. Bet aš labai suprašau, tai jūs manote, arba tiksliau jūs ir jūsų kolegos, kurie formuoja tą kariūnų ir karių švietimo visą tą procesą, kad vis dėlto kariui, net jeigu jisai yra netgi žemesnio rango karininkas, baigęs mokslus, jam svarbus yra tas strategijos matymas, jam svarbus yra strategijos. Kam jam to reikia? Jamgi pasakys, ką daryti reikia, kas yra? Jam pasakys dabar. Taip. Po 2-3 metų jis taps kopos vadu, po 15 metų jis bus kariuomenės vadas. Tai yra, jeigu mes jam nepadėsim to kritinio mąstymo arba strategijo vizualizavimo galimybių pačioj pradžioj, iš kur tai galės atsirasti vėliau. Tai yra, jisai turi būti dvigalvis slibinas. Taip. Kaip man patinka Nyčės, štai taip Zaratustra kalbėjo. Jisai kalba apie tris sielos virsmus. Kupranugaris, liūtas ir vaikas. Ir mes sakom, kad karo akademijos kariūnas, realiai jisai yra
kupranugaris, liūtas ir vaikas vienu metu. Kupranugaris, kai jisai tiksliai daro tai, kas jam yra liepta. Liūtas, kai jisai sprendžia pats, ką reikia daryti. Vaikas, tai yra kiekvienas naujas žingsnis, yra jam atradimas, tai yra mokymasis. Ir vaikų jisai nenustoja būti, nes karininkas jisai ir baigęs, sakykime, karo akademiją gavęs leitenanto antpečius, jisai negali netobulėti. Jo gebėjimas mokytis visą gyvenimą turi išlikti, nes strateginė, ta, geopolitinė aplinka jinai keičiasi, iššūkiai keičiasi. Ir vėlgi mes diskutuojam, koks karininkas turi būti. Taip. Tačiau, konfliktas keičiasi ir mes kaip ir negalim pasakyti, koks bus priešas po 10 metų. Bet ką mes tiksliai galim pasakyti, kad yra tas Boido ratas, sakime, kuriame yra priimami sprendimai. Stebėti, vertinti, spręsti, veikti. Tai keturi veiksmažodžiai. Tai mes žaidžiam tam rate, stebėti, vertinti, spręsti, veikti. Ir oponento vadas žaidžia tam pačiam rate, stebėti, vertinti, spręsti, veikti. Bet jeigu mano ratas sukasi greičiau, jisai tiesiog nespėja. Aš laimiu. Ir tai pareina jau nuo įgūdžių, aš taip suprantu. Taip, nuo pratinimosi, nuo treniravimosi, bet ir taip suprantu, nori pritaikymo realiai praktikoje. Nu kaip, pažiūrėkim, tai be abejo. Kodėl reikalingos pratybos? Kokios reikalingos pratybos? Jeigu kalbame apie pratybas lauke, tai mes kalbame apie, sakykime, praktinius įgūdžius, jisai bėga, judo, šaudo, pasirenka poziciją. Ir, sakykime, galima techniškai puikiai valdyti ginklą, labai greitai ir tiksliai šaudyti. Bet jeigu mes kalbame apie taktiką, tu esi vietovėje, kuri gali būti šlapia, purvina, dūmai, kažkas dega, kažkas sproginėja, tavo sužįstas draugas klykia, tu nežinai, kiek pas tave karių yra, per kelią baigia moteriškis su vežimėliu, tenai vaikas. Ir ta taktinė situacija, jinai vis tiek verčia tave priimti sprendimą. Taip. Ir jeigu nėra to įgūdžio, o tu mato priimti sprendimą ir labai greitai, jisai negali iš niekur atsirasti. Kaip yra toks irgi senas kareiviškas anekdotas, ateina jaunas leitenantas į dalinį ir senas seržantas jo klausia. Ar tu žinai, kas yra svarbiausia kare? Ir jisai sėdi taip. O, žinau, sprendimo greitis. Vadinasi, jo instruktorius neišmokino jį atsakinėti greitai. Taip. Atsakymas yra akivaizdus. Laikas sunaudotas tam atsakymui buvo per ilgas. Kaip jūs treniruojate? Kaip jūs treniruojate, jeigu nepaslaptis, reiškia karius, kad jie priimtų sprendimus greitai? Nu, aš asmeniškai, kai dėstau, tai, sakykime, taikau tokią, pavadinkime, primityvią metodiką. Jis remiasi tom, kad iš pradžių man reikia atsakymo į bet kokį klausimą. Taip. Kad ir primityvų. Du kartų kiek? Keturi. Pavasarį ant medžio atsiranda tokie žali, kaip jie vadinasi. Pumpurai, ne, jau žali. Lapai, labai gerai. Ir aš, kaip sakant, pripratinu klausytoją dalyvauti tiesiog paskaitos metu. Ir aš netinu kalbėti, aš tinu kalbėtis. Aš noriu atsakymą. Ir jeigu atsakymą negaunu 3 sekundės, kol jūs lavonas. Jūs ilgai galvojate. Man nereikalingas tikslus atsakymas dabar. Jūs tik tai mokotės karo akademijai. Man reikalingas atsakymas dabar. Nes į bet kurį klausimą yra atsakymas. Šiuo metu man reikalingas įgūdis spręsti. Spręsti. Ar tai matematinis sprendimas, ar tai moralinis klausimas, ar tai klausimas, ką pirkti parduotuvėje. Visi šitie klausimai yra susiję su gebėjimu priimti sprendimą. Vadas priima sprendimus. Ir grįžtant prie to, sakykime, vadybą. Karo akademijai, vėlgi vienas generolas mums pasakė, jūs ruoškite vadus, ne vadybininkus. Ir mes taip pasiklausim tą frazę ir galvojom, generolas čia gerai. Ir pradėjom gilintis, kom šitos dvi savokos skiriasi. Labai įdomu. Tai, vat, pavyzdžiui, mes sakome, yra toks posakis, doktrina tai ne dogma. Visi žino tą frazę, viskas labai gerai, bet jeigu pažiūrėtumėm, tai kiekviena dogma yra doktrina, bet ne kiekviena doktrina yra dogma. Grįžtant prie vado, kiekvienas vadas yra vadybininkas, bet ne kiekvienas vadybininkas yra vadas. Nes tai kame skirtumas? Skirtumas tame, kad vadybininkas, jisai įgyvendina sprendimą. Taip. Vadas sprendimą pagimdo. Ar tai yra, mes dažnai to įsivėliam į tam tikras diskusijas, lyderis vadovas arba vadybininkas lyderis,
Ir kai jūs sakote, kad vadas yra tas, kuris pagimdo sprendimą, tai vienas iš tokių, reiškia, atributų lyderio būtino, tai yra, jis yra tas žmogus, kuris sprendimą, nu, kaip čia, sukūrė, jisai mato rezultatą anksčiau, negu kas nors pradeda jį įgyvendinti tam tikrą prasme. Jis mato, kas turi gautis, kaip. Taip, kaip kom tai viskas baigsis. Kuo tai baigsis, jo visiškai. Jisai vizualizuoja, taip. Nu, čia mes galėtume pasakyti, kad tai, kad mato, kom viskas baigsis, gali būti vadas. Taip. Gali būti, nu, nežinau, ten, strategas. Taip. Lyderis gali būti vadas, bet lyderis dar svarbus ir tuo, kad jisai veda žmonės paskui save. Vadas irgi veda žmonės paskui save, bet mes kalbame, yra, atsakymė, formalūs lyderiai, tai yra tas vadas, kuris užima poziciją ir jisai pagal užimas pareigas, laipsnį, bet yra ir kiti, sakykime, motivuojantis faktoriai. Ar tavęs paklausys, ar tu įtikinamai kalbi, ar tu pats žinai, ką tu kalbi. Ir kai žmonės pasitiki vadu, tai viskas tęsiasi ir toliau, kaip sakant, kaip karo istorijos, kaip sakant, situacija prasta, būrio liko mažai, sėdi keli kareiviai likusi, sako, kapitone, ką darom? Mes su tavim. Tai yra visiškai nesvarbu, ką tu nuspręsi. Mes su tavim ką darom. Ir net jeigu jisai tuo metu neturi sprendimo, jisai jau turi palaikymą. Štai čia yra lyderis. Jisai jau turi palaikymą. Ir kai mes kalbame apie skirtingus lygmenius vadų, tai vieni sako, paskui mane, lyderis. O, sakykime, sekančių lygmens vadas sako, paskui jį. Nurodo tą lyderį, paskui kurį reikia eiti. Ir kuo aukščiau laiptais lipi karjeros, tai, sakykime, tose kovinėse situacijose vis daugiau tampa vadų, kurie yra ne lyderiai, nes, sakykime, ne ves karių į mūšį. Bet tai nereiškia, kad jie nėra lyderiai judant link tikslo. Taip, jie neveda jų į mūšį, bet jie veda kitus padalinius į tikslą. Ir dėl to reikėtų vėlgi kalbėti apie lygmenius, sakykime, strateginis, taktinis. Taip. Ir jeigu mes žiūrime į tuos du lygmenius, taip pat ilgai kalbam su karo akademijos kariūnais, kad jūs turėtume suprasti savo taktinio veiksmo sėkmės pasekmes. Tai yra, tavo taktinis veiksmas sukūrė sąlygas kitam taktiniam veiksmui. Ir tų taktinių veiksmų seka, vedantį link strateginio tikslo, ir vadinasi operaciniu menu. Ir jeigu tu savo taktinio tikslo nepasiekite, yra ta būsena po užduoties neišpildyta, tai neišpildytas ir sekantis žingsnis. Vadinasi, kažkas kitas turės grįžti ir padaryti tą darbą, kurio tu nepadarėjai. Tai yra sudaryti sąlygas sekančiam taktiniam veiksmui tam, kad jisai įvyktų. Labai viską, ką jūs sakote, yra ant tiek analogijų randama yra tame, kas kuo aš užsiminėjau gyvenime, būtent dirbdamas su vadovais ir su vadybininkais, visą tai, ką jūs sakote. Bet viena iš tokių svarbiausių problemų arba iššūkių, su kuriais aš susiduriu arba ką bandau išspręsti, tai yra bandau padėti savo klientams būti tais, kuriuos kiti laikytų lyderiais. Arba kuriuos kiti įgalintų tam tikrą prasme būti lyderiu. Kaip jūs sakėte, kad aš sėdžiu su kapitonu ir sako, žinai, tai ką mes darom, tai yra tarsi kariai įgalina vadą būti vadu, būti tuo, pasukuriai vis tikai. Ir va čia yra tas klausimas, kad nuolatos, tarsi atsakymas yra akivaizdus, bet aš nuolatos visą laiką užsisuku tam pačiam rate ir su visais. Kaip jūs galvojat, ką turi daryti, arba kaip kariuomeniai turi elgtis vadas, karininkas, kad jį laikytų vadu, kad jį laikytų lyderių, sakykime taip, atsiprašau, aš vėlgi painiu tas sąvokas, bet vis dėlto, kad jį laikytų lyderių jo kariai. Ką jis turi daryti? Šiaip sąvokos yra labai persipynusios. Vadas, vadybininkas, vadovas, lyderis, sąvokos yra labai artimos viena kitai. Ir tas, sakykime, riba, kur baigėsi vienas ir prasideda kitas, kartais yra labai neaiški. Dėl to, kad tai priklauso nuo aplinkos, kurioje veiki, nuo tikslo, kurioje sėki, nuo kolektyvo, kurį turi. Žinai, tas, sakykime, man, money, material time, jeigu žiūrėti tą vadybinius trikampius. Tai jeigu pažvelgsim dabar į karo akademiją. Lietuvos karo akademija mokosi kariūnai. Tėvynė investuoja juos, sakykime, moka stipendiją, suteikia aukštą universitetinį išsilavinimą, aprengia, apgyvendina bendrabutį, viskas nemokamai, bet su sąlyga, tu baigi ir tarnauji tėvynėj. Ir, sakykime, to mokymo metu yra daug dalykų mokoma. Ir politika, ir ekonomika, ir filosofija, aukštojo mokslo bakalauras suteikiamas, plus mokomis karinių dalykų. Ir praeitą ar užpraeitą savaitę supažinau juos su Bliumo taksonomija. O, sakykime, čia yra 6 lygiai. Ir vat pirmas lygis tai yra, kai jūs kažką išmokot ir gebat tą informaciją atkartoti. Iš to naudos jokios.
Yra antras lygis, kai tu galėjai suprasti arba suvokti, nu, priklausomai nuo to, ar dešinės smegenys labiau dirba, ar kairios, kitas gali suvokti ir nežinotamas. Taip. Bet trečias lygis yra pats svarbiausias – pritaikyti. Mhm. Ar tu gebi tai pritaikyti. Ir dabar grįžtant, vat, kaip vat, tas vadas ar lyderis tampa tuo, kuris veda paskui save ir tie, kur iš paskos eina. Tai yra, tas žmogus padeda ant stalo aiškiai viziją. Jisai pats ją dega. Jisai rūpinasi savo pavaldiniais ir sako, štai ten, kai mes būsim ten, bus taip ir taip. Tai yra, jisai pats turi tikėti to tikslu, jisai turi parodyti kelią, taip sakant, tikslai, metodai, priemonės. Šiaip jo personalas realiai yra tik tai priemonė. Bet kaip tie žmonės dirbs, tampa metodu. Tai yra, mes būsim ten, mes eisim štai šitaip. Štai mes, vat, mes, taip sakant, ne aš ir jūs paskumine, mes kaip komanda. Taip sakant, jeigu aš pasakiau, tai labai dažnai žmonės galvoja, nu pasakėj. Tai kas? Mhm. Tai kaip vyksta vat, su argumentavimu. Pavyzdžiui, šitoje knygoje yra 88 sakinys. Ne todėl, kad reikia, o reikia todėl, kad. Ne todėl, kad reikia, o reikia todėl, kad. Taip, nes tada reikia suprasti, iš kurios pozicijos mes išeinam. Taip. Kodėl situacija yra tokia, kad mes turim kažką keisti. Ir po to, kai pakeisim, kom tai baigsis. Ir kai komanda supranta, kodėl pokytis reikalingas. Komanda supranta, kokiu būdu tas pokytis bus įgyvendintas. Ir kai komanda mato, kokia situacija bus po to, kai pokytis bus įgyvendintas, nemanau, kad nebus mušama komanda. Nebus nemušama komanda. Ir jeigu kažkas toj komandoj mato, kad jisai stokoja tam tikros kompetencijos, jisai tampa tos komandos silpniausia grandimi. Ir su silpniausiam grandimu vyksta du variantai. Arba jos iškrenta, kad nesusilpninti visos komandos, arba tas asmo tobulėja. Jisai nori būti toje komandoje. Tarsi, žmonės padaro neįmanomus dalykus. Tarsi, užsienio kalbos labai greitai išmokstamos. Nu, specialybės kažkur tai įgyjimas. Ir jeigu kažkas tai kažko negali, bet labai nori, galės. Žodžio negaliu nėra. Yra žodis nenoriu. Jeigu tu nori, viskas bus. Ir sakymo, tas vat, lyderis yra kaip moralinis vedlys. Ir vieną dalyką, kurį aš jau paminėjau, rūpintis pavaldiniais, tai šita frazė netgi kariniai strategijoje yra įrašyta, kalbant apie karinę lyderystę, kaip reikalavimas kariniam personalui. Tarsi, jeigu tu nesirūpini savo pavaldiniais, tai kažin, ar jie pasirūpins tavo sumanimu. Ne, be, ir kažin, ar jie pasirūpins tavim, jeigu staiga su tavim kažkas atsitiks, netyčiom karo laukė, pavyzdžiui, taip gali būti, ar ne? Arba kur yra atveju, kada vadas taip ir neužsitarnavo savo karių palaikymo arba autoriteto, būdavo, kad ir netyčiom gaudavo kulką į užpakalį. Būdavo tokiu atveju, ne? Būdavo. Valerijau, aš sužinojau, kad jūs ne tik tai mokote lyderius, ne tik tai karius ugdote ir žiūrite į vadovavimą ir karinę vadybą labai filosofiškai, turbūt taip kaip ir turi būti, tai žiūrima būtent per visokius, kritinio mąstymo turbūt filtrus. Jūs taip pat poeziją rašot. Jūs taip pat ir turiu knygą ant stalo labai intriguojančių pavadinimų, man asmeniškai labai intriguojančių, 5,56 kart 100. Kodėl 5,56? Nu, 5,56 yra NATO kalibro šovinys, bet kodėl kart 100? Dėl to, kad knygoje yra 556 sakiniai. Aha, nes knyga labai įdomi, aš iš tiesų sakau labai įdomi, aš jos nereklamuoju, bet aš tiesiog pasakau apie ją, nes man pasidarė labai įdomu, ką aš ją pas pamačiau, turėdamas galvoje, kas ją parašė ir bandau suvokti, kas tai yra, ir man tai truputėlį daugiau negu šiaip knyga. Tai va truputėlį papasakau, kas tai yra ir kodėl būtent taip, kas tie sakiniai yra, ką jūs tai sakiniai sakot? Yra labai įvairūs sakiniai, pavyzdžiui, ašinis sakinys, apie kurį visa knyga sukasi, jisai skamba taip, norint išplauti smegenis, jų reikia turėti daugiau, negu reikia išplauti. Kažkaip pažįstu vieną kitą žmogą, kam reikėtų pritaikyti tą dalyką. Tai čia yra tokio kaip aforizmai skirti mąstymo lavinimui. Taip, tai yra aforizmai arba sakiniai arba sentencijos. Ir kai manęs klausia apie ką knyga, sakau ne apie ką, o kas. Kas. Šita knyga yra, aš sakau, ginklas. Ginklas tiems, kurie nori apsiginti. Su tikslu išlikti savimi. Nes apsiginti su tikslu. Nes informacijos aplinkui pilna. Tarsi, yra melas, yra tiesa, yra pusiau tiesa, yra cituojama iš konteksto, yra daugybė manipuliacijos metodų. Ir jeigu aš kažką išgirdau, atsiranda jausmas kažkoks, kažkas negerai. Ir tada pradėjau galvoti, kas tai galėtų pasakyti ir kokį tikslą jisai iš to galėtų duoti ir smegenų veikimas nebeveikia.
nebeišsiplauna. Tada tokiu būdu tu grįžti prie to, ką tu nori. Nes vėlgi grįžkim prie klasikinių karo apibrėžimų. Karas tai politikos tiesinys kitom priemonėm. Klausivicas, Karlas von Klausivicas, klasika, bet jisai turi ir kitą karo apibrėžimą. Karo tikslas yra priversti priešininką vykdyti mūsų valią. Mhm. Tai yra, sakykime, jeigu mes verčiam priešininką padaryti tai, ką mes norim, tai priešininkas nori priversti padaryti tai, ką jis nori. Mhm. Ir kai žmogus sako, o aš noriu, iš tikrųjų tu, o tavo noro priežastis, kur? Mhm. O tos priežasties priežastis, kur? O tas, kas iš to gausis, būsina pabaigoje, iš tikrųjų yra tavo? Ir dar vienas, sakykime, toks kaip trikampis, kurį mokinu karimnus, yra pergalės trikampis. Norėti, žinoti, galėti. Tai siejasi su kompetencijos apibrėžimu, sakykime, žinios, gebėjimai, vertybinės nuostatos. Ir tai turi būti šventa trejybė. Tai negalima, sakykime, ten kažko tai mažiau žinoti, daugiau norėti. Mhm. Tose, jeigu tu nori, žinios ateis. Ir kitas dalykas, noro priežastis, noro pasekmė irgi turi būti labai anksti suvokiama. Ir kalbant apie šitą knygą, tai yra dar vienas toks posakis, aš sakau, šitą knygą, tai vaistinėlė pilna antidiversantų. Antidiversantų, ok. Kas yra diversija? Diversija yra nukreipimas nuo tikslo. Tai yra vienas iš sakinių, ten, pavyzdžiui, skamba, gyveno kartą geležinė antis ir gegutė diversantė. Skamba kaip pasaka, bet aš, pavyzdžiui, su studentais susitinku, sakau, ot, jums sakinys, ką supratot? Tai su geležinė antim greitai išsiaiškinam. Maždaug tai toks melas, kurį sunku paneigti. O kodėlgi būti diversantė? Ir tada pradėjau uždavinėti klausimus. Nu, kodėlgi būti diversantė? Kuo jinai skiriasi nuo kitų paukščių? Pakišo kiaušinį. Pakišo kiaušinį. Bet tai ne diversija. Diversija atsitinka vėliau, kai tie lakštingaliukai maitina tą kukučiuką ir nukreipia divert savo meilę, šilumą ir maisto resursus ne savo vaikams. O kažkam kitam. Paskui tas užauga, tuos lakštingaliukus iš sakykime, lizdo išstumė, tai, va, sakykime, tai yra tos diversijos pasekmė. Tai kad mums, sakykime, kad jiems nepavyktų mus nukreipti nuo mūsų tikslo, čia yra vaistai, antidiversantai. Ir, kaip sakom, kodėl sakau kritinis mąstymas, dėl to, kad kai kurie sakiniai yra labai neaiškus. Pavyzdžiui, mano mama visą laiką pykdavo už tokį sakinį, maždaug asilas baigia nužydėti. Labai poetinį. Labai poetiškai, nes sako, aš nesuprantu šito sakinio. Sakau, nu gerai, man sako, nu, galvok. Sako, ką tu norėjai pasakyti, nesvarbu, ką aš norėjau pasakyti. Šita knyga nėra skirta tam, kad aš kažką pasakyčiau. Jis skirta tam, kad tas, kuris skaito, pats norėtų kažką pasakyti. Bent jau pats savo. Nes kaip irgi su kariūnais kalbu, mažiausias vienetas, kuriam vadovauji, yra tu. Mhm. Tu sprendimą priimi pats savo iš pradžių, o paskui iškomunikuoji aplinkai. Tai po kiek laiko mama priejo prie savo versijos, jinai ne visai sutapo su mano, bet aš sakau, viskas puiku, čia tavo versija. Kokia buvo mamos versija? Nu kaip, aš mamą gražinau prie kito sakinio, yra dar vienas sakinys knygoje, kuris skamba taip, arbūzo atsikasti negali. Nes negali apžiūrėti. Mama sako, taip teisingai, arbūzo atsikasti negali. Sako, teisingai, bet jo nereikia, kad atrodyti kaip fakto šito sakinio. Ką reikia padaryti, kad arbūzo atsikastum? Logika su pjaustyti gabaliukais. Sakau, gerai, sakau, man, tai vadinasi analizė. Supjausti problemai gabalus, kiekvieną gabalą įvertinę atskirai, paskui sudėjai naują sintezę. Sakau, su to sakiniu reikia pasielgti lygiai taip pat. Kiekvieną žodį atpjaut, išanalizuoti, suteikti žodžiui naują prasmę ir sintezuoti naują sakinį. Man sako, viskas aišku. Čia tas sodo kaimynas, kuris per 2 savaites pensiją prageria ir ateina ką nors skolintis. Nebeskolinu. Valerijau, ką aš girdžiu iš to, ką jūs pasakote apie savo knygą ir apie savo veiklą, tai yra vienas dalykas, kuris mane labai džiugina. Tai yra pirmiausia tai, kad aš girdžiu, kad jūs mokote mūsų tėvynės gynėjus galvot. Taip. Ir aš, ačiū Dievui, labai noriu džiaugtis tuo, kad tai reiškia, kad bus vis daugiau žmonių, kurie linkia galvot, o ne vien tik tai elgtis taip, kaip jam gaunasi, o pasirinkti, kaip elgtis. Nes galvoti, iš esmės, tai yra sugebėti pasirinkti, kaip reaguoti į tam tikrą stimulą, kurį tu gauni iš išorės. Ir tas jūsų darbas, jis yra, na, tam tikra prasme, mes esantis tam, nežinau, verslo pasaulyje, kažkuria prasme, mes turime labai daug ko pasimokyti ir mes mokomės. Mes mokomės tam tikrų meno, karo menų, tam, kad gebėtumėm geriau susitvarkyti su savo užduotimis, kurias mes turime. Bet ko man labiausiai norėtųsi, kad mes visi pasimokytumėm, tai kad mes pasimokytumėm visi galvoti. Tai yra pasirinkti reakciją į stimulą.
Ir man to reikia, tikiu, kad mano kolegams to reikia, mano klientams to reikia. Tai yra labai dažnai mes pridarome daug nereikalingų dalykų ir tame tarpe su savo darbuotojais, kada nesugebame pasinaudoti smegenim pagal paskirtį. Ir šiuo atveju aš labai dėkoju Valerijui, kad atėjo ir šiek tiek pakratė mūsų smegenis ir paskatino mus panaudoti jas labiau pagal paskirtį. Ir labiausiai man smagu yra tai, kad tai bus... Aš tikiu, kad tamsia kariuomenė gali būti labai geras pavyzdys. Mes galime labai daug mokytis iš to, kaip veikia, funkcionuoja efektyvi kariuomenė. Mes turiu galvoj vadybininkai, žmonės versle, netgi žmonės visuomenė, kažkokio organizacijose arba valstybės valdyme. Mes galime mokytis iš efektyviai veikiančių modelių. Pritaikyti juos arba nepritaikyti, nes tam reikalingos smegenys nuspręsti pritaikyti ar ne. Tai ačiū Jums labai dar kartą, Valerijau, kad atėjot. Aš dėkoju Jums, kolegos, už dėmesį. Aš laukiu Jūsų komentarų Facebook'o profilyje Boso valanda, LinkedIn profilyje Boso valanda ir Delfi archyvose Jūs rasite buvusias laidas, taip pat iTunes'ose Jūs galite susirasti mūsų laidų garso įrašus. Ačiū dar kartą visiems, iki kito ketvirtadienio.